Rugsėjo 27-ąją į Italijos ambasadą Vilniuje rinkosi kultūros, mokslo, politikos ir verslo atstovai. Čia nusipelniusioms asmenybėms, kuriančioms tiltus tarp Italijos ir Lietuvos, įteiktas garbingas Lietuvos kultūros apdovanojimas – Mikalojaus Konstantino Čiurlionio Reks taurė. Šita idėja gimė 2007 metais ir iš tikrųjų jos prasmė slypi Čiurlionio paveiksle Bičiulystė, kuri yra būtybė, kuri laiko šviesulį. Tai iš čia ir kilo ta mintis apdovanoti šviesuolius. Tai yra žmonės, kurie neša tam tikrą Čiurlionio šviesą. Ir nuo 2010 metų šita idėja persikėlė į ambasadas ir būtent atsirado mintis kurti tokius kūrybinius tiltus tarp Lietuvos ir kitų šalių. Ir tai visiškai kažkoks nepolitinis dalykas ir tai yra visos ambasados, kurios yra Lietuvoje ir tai yra jau 13-asis renginys ir tikrai yra įvairios šalys ir didelės ir mažos ir Europos ir Azijos ir Amerika. Visas pasaulis. Čiurlionio fondo įsteigtas apdovanojimas draugė su Italijos ambasada buvo įteiktas Rytų Europos istorijos profesoriai Ritai Tolomėjo, meno istorijos profesoriai Gabrielai Dimilija, atlikusiai gilias studijas bei kuravusiai Čiurlionio dedikuoto katalogo leidimą, Lietuvos teatro, kino ir muzikos muziejaus direktoriai Reginai Lopienį, lietuvių menininkui Vilniaus dailės akademijos prorektoriui, šių metų Lietuvos paviljono Milano trienalėje dalyviui Julijonui Urbonui ir italų menininkų parodų Baltijos šalyse organizatoriui Enzo Fornaro. Tai man iš tikrųjų didžiulė garbė. Lietuvos valstybės apdovanojimas man įteikiamas antrą kartą. Pirmą kartą gavau Lietuvos užsienio reikalų ministerijos Lietuvos diplomatijos žvaigždę. Tuomet pagerbta buvau pirmąjį kartą. Dabar vėl jaučiuosi labai pagerbta, nes tai didelis pripažinimas, kuris reiškia, kad istoriko darbas labai svarbus ir reikšmingas, ypač dabar, kai Europos šalys eina nelengvu keliu. Tačiau tikiuosi, juda glaudesnės, vieningesnės Europos link. Esu išties labai susijaudinusi sugrįžusi čia į Lietuvą. Dar studijuodama universitete susidomėjau Čiurlioniu ir jo kūrybą. Turėjau du dėstytojus, kurie skatino mane juo domėtis. Taigi jau 7-ame dešimtmetyje žinojau apie Čiurlionį. 1967-aisiais gavau stipendiją ir atvykau į tuometę Tarybų sąjungą. Lankiausi Kaune, čia gyvenau 8 mėnesius. Tada man buvo 22. Tuomet pirmą kartą išvydau Čiurlionio kūrybą. 1979 metais apie menininką parašiau Pompidu centre pirmą kartą organizuotos Čiurlionio parodos proga. Tikrai esu labai susijaudinusi, nes myliu Lietuvą dėl Čiurlionio, kuris, manau, yra unikalus Europos menininkas. Taigi jaučiuosi labai pagerbta ir man tai didelis įvertinimas. Labai sujaudinta ir kažkiek tai ir pasitempus, ir kartu įpareigota ateičiai, ir netikėtas man, bet kai atsigrėžiu į kiek aš darbų per tą laikmetį, kai vadovauju Lietuvos teatro kino muziejui, tai tikrai didelis, labai didelis skaičius tų parodų, ir konkrečiai ir aš su italais dirbu, gal netoks jau didelis skaičius, bet daug. Kiekvienas į Italijos kultūros institutas ką nors pasiūlo ir mes jiem. Jaučiuosi ypatingai vertintas, ypač gretinant su kitais laureatais. Nes aš, tiesą pasakius, praleidau tik 6 mėnesius Italijoje. Ir dar dėl to, kad tiesiog tai ne vieno mano nuopelnas, tai yra grupės žmonių, tiek lietuvių, tiek italų, kad mes Lietuva buvome reprezentuoti Milano trienalėje. Tai todėl esu ypatingai dėkingas ir savo komandos vardu ir dėkingas pačiai komandai, kad mes ne tik realizavome sėkmingai projektą, bet tuo pačiu metu ir tiesiog taip nuostabiai esame įvertinti. Dėl to priimą sunau davėro molto norato, perkai. Jaučiuosi labai pagerbtas. Labai malonu gauti šią Čiurlionio premiją. Šio menininko reikšmė labai didelė, kadangi matome, jog ir kiti menininkai ėjo tuo pačiu keliu, kurį nubrėžė Čiurlionis. O šiandien mes galime nuveikti dar daugiau, nei nuveikė šis menininkas.
Šiuo renginiu Čiurlionio fondas ne tik pradėjo naują rudens sezoną, bet ir simboliškai paminėjo Čiurlionio 141-asias gimimo metines. Iškilmių metu taip pat pristatyta pasaulinio lygio menininko iš Italijos Tonino Guerra darbų paroda. Šalia darbo su garsiais kino režisieriais Federico Fellini, Michelangelo Antonioni, Andrejų Tarkovskiu, Guerra liejo akvareles, kūrė skulptūras, keramikos dirbinius, scenografiją, instaliacijas, interjerus, architektūrinį dizainą.